Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Naujas sezonas, švari lenta, o NKL top 10 pradedam su legenda. Iš anksto Zigmantavičių į dušą siunčia praustis varžovą išmaudantis Mindaugas Lukauskis. Tritaškis su bauda ir pergalė kišeniai Vilkaviškyje triumfuoja Perlas ir Adžarės Sani. Aido Kavaliausko blokuotas kamuolys, Zigmantavičiaus galvoj dar aidi vis. Į Šilutę vos atvyko jis, bet jo jau dabar laikas. Poškos metimą taiso Donovanas Karlailas. Šakiuose ataka aštresnė nei šakės. Eimanto Žilio rankos Deivido Kumelio akys. Dublerių derbio pergalė saldesnė negu auksas. Bartninko bloką dėjimu vainikuoja Bieliauskas. Joniškio delikatesas, penktas numeris, įsimink vardą pavardę, Kurtizas Kuperis. Šį sezoną jo matysim daug, link krepšio skraidančio, Donovanas Karlailas be baimės ir be gailesčio. Lengvai savo ranką kasdieniškai išties ir Aistis Pilauskas šaus iš vidurio aikštės. Paskutinėmis akimirkomis atakuoja krepšį ir rungtynės Joniškiui laimi Derijonas Rekli. Sveiki sugrįžę, berniukai ir mergaitės, visiems gero krepšinio ir iki kitos savaitės. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli. Kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Thank you.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Septyni bet. Lošybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Džiaugsmas? Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvienos smaližiaus svajonė. Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvienos smaližiaus svajonė.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Naujas sezonas, švari lenta, o NKL Top 10 pradedam su legenda. Iš anksto Zigmantavičių į dušą siunčia praustis varžovą, išmaudantis Mindaugas Lukauskis. Tritaškis su bauda ir pergalė kišeniai Vilkaviškyje triumfuoja Perlas ir Adžarės Sani. Aido Kavaliausko blokuotas kamuolys Zigmantavičiaus galvoj dar aidi vis. Į Šilutę vos atvyko jis, bet jo jau dabar laikas. Poškos metimą taiso Donovanas Karlailas. Šakiuose ataka aštresnė nei šakės. Eimanto Žilio rankos Deivido Kumelio akys. Dublerių derbio pergalė saldesnė negu auksas. Bartninko bloką dėjimu vainikuoja Bieliauskas. Joniškio delikatesas, penktas numeris, įsimink vardą pavardę, Kurtizas Kuperis. Šį sezoną jo matysim daug link krepšio skraidančio, Donovanas Karlailas be baimės ir be gailesčio. Lengvai savo ranką kasdieniškai išties ir Aistis Pilauskas šaus iš vidurio aikštės. Paskutinėmis akimirkomis atakuoja krepšį ir rungtynės Joniškiui laimi Darijonas Rekli. Sveiki sugrįžę, berniukai ir mergaitės, visiems gero krepšinio ir iki kitos savaitės. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Naujas sezonas, švari lenta, o NKL Top 10 pradedam su legenda. Iš anksto Zigmantavičių į dušą siunčia praustis varžovą, išmaudantis Mindaugas Lukauskis. Tritaškis su bauda ir pergalė kišeniai Vilkaviškyje triumfuoja Perlas ir Adžarės Sani. Aido Kavaliausko blokuotas kamuolys Zigmantavičiaus galvoj dar aidi vis. Į Šilutę vos atvyko jis, bet jo jau dabar laikas. Poškos metimą taiso Donovanas Karlailas. Šakiuose ataka aštresnė nei šakės. Eimanto Žilio rankos Deivido Kumelio akys. Dublerių derbio pergalė saldesnė negu auksas. Bartninko bloką dėjimu vainikuoja Bieliauskas. Joniškio delikatesas, penktas numeris, įsimink vardą pavardę, Kurtizas Kuperis. Šį sezoną jo matysim daug link krepšio skraidančio, Donovanas Karlailas be baimės ir be gailesčio. Lengvai savo ranką kasdieniškai išties ir Aistis Pilauskas šaus iš vidurio aikštės.
paskutinėmis akimirkomis atakuoja krepšį ir rungtynės Joniškiui laimi Darijonas Rekli. Sveiki sugrįžę, berniukai ir mergaitės, visiems gero krepšinio ir iki kitos savaitės. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
7 bet. Lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7 bet. Lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Džiaugsmas? Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvieno smaližiaus svajonė. Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvieno smaližiaus svajonė. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septynbet lažybos. Septynbet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Naujas sezonas, švari lenta, o NKL Top 10 pradedam su legenda. Iš anksto Zigmantavičių į dušą siunčia praustis varžovą, išmaudantis Mindaugas Lukauskis. Tritaškis su bauda ir pergalė kišeniai Vilkaviškyje triumfuoja Perlas ir Adžarės Sani. Aido Kavaliausko blokuotas kamuolys, Zigmantavičiaus galvoj dar aidi vis. Į Šilutę vos atvyko jis, bet jo jau dabar laikas. Poškos metimą taiso Donovanas Karlailas. Šakiuose ataka aštresnė nei šakės. Eimanto Žilio rankos Deivido Kumelio akys. Dublerių derbio pergalė saldesnė negu auksas. Bartninko bloką dėjimu vainikuoja Bieliauskas. Joniškio delikatesas, penktas numeris, įsimink vardą pavardę, kur tiesas Kuperis. Šį sezoną jo matysim daug, link krepšio skraidančio, Donovanas Karlailas be baimės ir be gailesčio. Lengvai savo ranką kasdieniškai išties ir Aistis Pilauskas šaus iš vidurio aikštės. Paskutinėmis akimirkomis atakuoja krepšį ir rungtynės Joniškiui laimi Derijonas Rekli. Sveiki sugrįžę, berniukai ir mergaitės, visiems gero krepšinio ir iki kitos savaitės. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę.